iš tikrųjų sėdint viduje galima pasijausti kaip sėdint tanke. Atsidarom dangtį ir čia turime mini nusivylimą. Čia taip pat yra vietos buteliukui pasidėti ir tokios, na, kengūrinės kišenės. Daugelį metų Didžiosios Britanijos automobilių gamintojas Mini gamino tokius mažus, kompaktiškus, mielus automobilius. Tačiau 2010 metais jie pristatė štai šį kaimietį arba Mini Countryman. Tai yra miesto crossoverį su aukštesne prošvaisa, su galimybė įsigyti tokį automobilį su visais varančiais ratais. Na, tokį, su kurio būtų nebaisu nuvažiuoti nuo asfalto. Pirmosios kartos Countrymanas buvo gaminamas iki 2017 metų, tačiau 2014 Mini nusprendė, kad atėjo laikas pokyčiams ir šiek tiek pakeitė kai kurios jo dizaino elementus. Šiaip pasižiūrėję šį automobilį mes pastebėsime Mini markės modeliams būdingus bruožus. Tai tokius didelius linksmus žibintus, taip pat kai kurie motyvai gale taip pat žinomi Mini kompanijai, na, tokios įdomios grotelės. Iš tikrųjų, žiūrint iš šono, tai yra visai smagus automobilis net į jį pasižiūrėti. Mini turi savo ištikimų gerbėjų ratą. Kai kurie žmonės galbūt šių automobilių atsisako dėl to, kad, na, jie buvo nelabai praktiški, pernelyg maži ir nelabai praktiški. Tačiau Countrymanas yra pirmasis serijinės šios markės modelis su keturiomis durimis. Todėl apie šį automobilį tikrai gali pagalvoti ir tie, kurie augina mažesnius vaikus. Turime keturias duris, tai yra šis tas renkantis šeimos automobilį. Pažiūrėkime, kokie reikalai yra bagažinėje. Atsidarom dangtį. Ir čia turime mini nusivylimą, tokį nedidelį nusivylimą, nes, na, kažkas, kas pirko šitą automobilį naują, nepasirūpino, kad čia būtų dviejų lygių grindys. Nes baziniai modeliai neturėjo tokio ypatumo. Ir, pavyzdžiui, jeigu jūs vežiojatės padangų remontinį komplektą, savo vaistinėlę, ar trikampį ženklą, tai jie va taip ir maskatuosis visą laiką toje bagažinėje. Galime, aišku, nuimti štai šį uždangalą. Jis taip nusiema truputį sunkokai, keistokai, na, matosi, kad čia vietos nėra labai daug. Ir, na, bagažinė pagal savo talpą nėra labai didelė, bet pabandykim, duokim dar vieną šansą ir sulankstykim šio automobilio sėdynės. Ta galima padaryti tik tais iš vidaus patraukus už virvučių. Nusilanksto kiekviena dalis atskirai. Ir ką mes gauname? Mes gauname turbūt didžiausią laiptelį automobilių pramonės istorijoje. Tai tie, kurie ieškote tikrai praktiško automobilio, na, bagažinę tikriausiai nusiminsite. Ji nėra stiprioji Countrymano savybė. Ir tai dar nėra viskas, tik pasižiūrėkite, kokio aukščio slenkstuką turime. Taip pat iškėlę savo krovinius, traukdami juos iš bagažinės, galite užkliudyti ir bamperio kampą. Ir jį taip nubrozdinsite. Atsisėdami galą ir iš pradžių atrodo, kad čia labai ankšta. Bet štai vienos rankinėlės pakelimas ir mes dar labiau suspaudžiame bagažinės tūrį. Už tai čia atsirado truputį daugiau vietos. Aš galiu kojas pakišti po pilnai nuleista sėdynė, tačiau ten iškart yra gana status laiptelis. Na, nepasakyčiau, kad čia yra labai patogu sėdėti. Neprisispaudžia štai apatinė šlaunies dalis. Turiu truputį vietos keliams. Ši sėdynė yra sureguliuota 1,80 m vairuotojai, mano toks ūgis ir yra. Ir aš čia sėdžiu, na, sakyčiau, visai patogiai. Taip pat dar turiu vietos galvai. Galiu, aišku, ir nulenkti štai šią dalį, jinai veiks kaip porankis. Čia taip pat yra vietos buteliukui pasidėti ir tokios, na, kengūrinės kišenės. Sėdamės prie vairo ir iš tikrųjų iškart matau, kad įsitaisyti prie vairo yra labai patogu. Mini tikrai turi gerą sėdynių valdymą, taip pat reguliuojasi ir vairo padėtis, jį galima pasikelti, nuleisti, sustumti, pritraukti. Tai tikrai kiekvienas vairuotojas susiras savo patogią poziciją. Jeigu žiūrėsime į medžiagų kokybę ir surinkimą, tai mes matome, kad, na, ne visi mini yra gerai įrengti. Štai, pavyzdžiui, šis modelis turi tikrai nemažai tokių pigesnių detalių ir kai kurios jos vos prisilietus jau traška. Na, tokie kokybiniai klausimai jau tikrai būtų pareikšti būtent šiam modeliui. Kalbant apie daiktadėžes, tai vandens buteliuką aš galiu pasidėti į priekinių durų kišenes. Čia yra taip pat du puodelių laikikliai. Viename iš jų yra peleninė. Jeigu jūs nerūkėte, tai peleninė išmeskite ir čia galite įsidėti savo mobilų telefoną. Savo piniginę galite pasidėti štai į šią vietą. Tiesa, ją pasimt bus nelabai patogu.
O taip pat savo daiktus galite susidėti ir štai čia prie štai tokio įdomaus rankinio stabdžio. Nu, toks tikrai tik miniuose randamas atributas. Taip pat, jeigu pasižiūrėsite į pavarų perjungimo svirtį, čia pastebėsite šalmo motyvus. Tokie visai įdomus elementai. Turime ir pagrindinę daiktadėžę, kuri yra truputį mažoka. Ten susispaudė viskas, kas tik buvo viduj. Dar ne. Dar ne. Va dabar jau aš gailiuosi, kad šitas automobilis apautas tokiomis triukšmingomis padangomis. Iš tikrųjų, Mini Countryman negali pasigirti labai gerą garso izoliaciją. Aš tikrai gerai girdžiu tai, ką daro padangos, tai, ką daro važiuoklė. Ir dizelinio variklio triukšmas yra nuolatinis mano palydovas. Tai jeigu jums svarbu tylumas, pasirinkite benzininį modelį. Žinant tai, kad Mini yra dukterinė BMW kompanija, visai nenuostabu, jog Mini smagiai vairuojasi. Menkas vairo pasukimas, iškart kėbulas reaguoja į visus jūsų veiksmus ir tikrai galiu pagirti šį automobilį už smagų valdymą. Tiesa, reikėtų pabrėžti, kad pakaba yra perdėtai per kieta tokiam automobiliui ir, pavyzdžiui, jeigu jūs planuojate kažkur vykti su šeima, tai jau tikriausiai reikėtų rinktis lygesnį kelią. Matomumas visomis kryptimis yra tikrai geras, tiesa, atsisėdus prie vairo, toks truputį keistas jausmas aplanko, nes atrodo, kad priekinis stiklas yra labai toli ir jis yra ganėtinai siauras. Tai iš tikrųjų, sėdint viduje, galima pasijausti kaip sėdint tanke. Dar truputį pakalbėsime apie medžiagų kokybę. Nors ir tą jau apkalbėjome sėdėdami šitoje vietoje, tačiau nevažiuodami, visgi renkantis tokį automobilį reikėtų atkreipti dėmesį, ar jūsų perkamo automobilio vairas yra odinis. Pavyzdžiui, štai šis automobilis neturi odinio vairo, jis yra kažkoks pusiau gumos, pusiau poliuretano, pusiau plasmasės ir mano rankos po kelių minučių jau prakaituoja. Tai tikrai, na, reikėtų paieškoti truputį geriau įrengtų modelių. Dar toks įdomus dalykas, aš važiuodamas vis galvau, kam yra reikalingas štai šis skyrelis. Aš bandžiau čia pasidėti ir telefoną, na, žinokit, beprasmis dalykas, kažkaip, na, reikėtų paimti ir paklausti gamintojų, kam yra reikalinga štai ši vieta. Tiems, kurie renkasi iš mini gamos ir apsisprendė pasirinkti didesnį Countryman, visgi aš rekomenduočiau paieškoti modelio su mechanine pavarų dėže, nes jinai tiesiog yra ir smagesnė, ir truputį geriau veikia nei šis automatas. Tai yra klasikinis automatas, tačiau norėtųsi, kad pavaras perjungtų truputį kitaip. Kiekviename mini automobilyje mes rasime štai tokį didelį spidometro ciferblatą. Kai kurie modeliai turėjo ir čia sumontuotus ir tachometrą, ir spidometrą, tačiau visuose buvo štai šis didelis daiktas. Ir kai kuriems jis gal atrodo visai žaviai, man tai tiesą pasakius truputį trūksta greičio parodymų štai šioje vietoje, nors ir aš matau čia mažus skaičiukus, bet na, tai yra tikrai savotiškas šio automobilio interjeras. Kalbant apie funkcijų valdymą, taip pat reikėtų pasakyti, kad na, modeliai, kurie neturi klimato kontrolės, turi labai keistą kondicionieriaus valdymą. Štai tokiomis mažomis rankenėlėmis galite sukinėti jums reikiamą temperatūrą arba pasirinkti pageidaujamą pūtimo stiprumą. Nuo 2010 iki 2017 metų gaminti Mini Countryman tikrai sudomins tuos vairuotojus, kuriems svarbiau tikslus valdymas ir funky dizainas, negu racionalumas arba komfortas ir praktiškumas. Gali būti problemų kartais su klimato kontrolės veikimu mechanizmu. Taip pat gali kilti problemų dėl variklio dangtelio tarpinės pralaidumo tepalui. Taip pat reikia nepamiršti, kad reikia kas tam tikrą laiką į visą techniškai peržiūrėti. O šiaip iki 120-140 tūkstančių kilometrų nesusidursi su tokiomis šito automobilio problemomis. Jis yra pakankamai patikimas, pakankamai komfortiškas važiavimui ir jeigu gausite automobiliuką su galingesniu varikliu, tai jisai jums ir teiks komfortą vairuojant šitą automobilį.
Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilio apžvalgų, užsukite į Auto Plus LT YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Arba tiesiog paspauskite štai čia.